Ką, turim tokią bėdą. Kaip žinot, autobusas užlinkęs. Dėžė arba sankaba. Antra bėda, kad draugelis, kuris turi paimti mašiną remontuoti, pas jį garažas 2 metrų, pas mum mašina su rogais 2.15. Ką, nuėmėm kopėčias, dangi tas rogus patys darėm, čia yra visur po 2 varžtus, su silikonu viskas padaryta, teks imt rogus, nėra pasirinkimo, nes norint nuimt rogus, reik nuardyti visas lubas. Bet hebrikė davins bairis yra, norint nuardyti lubas, mūsų lentyną trukdo. Karo čia. Dabar tik suprato bairį. Mes esam pasidarę lentynas, viskas prisukta prie lubų. Oh my god. Šūdų krūva. Karo čia. Kits variants, pjaut varžtus. Mes ragus, bet kas iš to, kaip po to ragus susidėsim, mum tas busas be ragų, tai ne kažką. Tai visą lentyną čia išardyti, viską išsivalyti. Čia pusę dienos darbo. Ne, tą lentyną, jeigu visą išardyti, tai čia neįmanoma. Nu ką, reikia kažką mąstyti. Ką, ragų nebėra, ragai čia, skylės ten visas silikonus nuvalėm, sutepėm. Ką, sveiki draugai, susitikome akmenyje, turim tokį darbelį, reikia sutvarkyti chalturkę vadinamą, prichalturino vyrai kažkokie, prieš kelis metus, tai reikia perdaryti, nėra laštakė, plevelė buvo užsirietus, reikėjo tavo. Tas lentelės nupjauti, uždažėm. Kabliukai buvo sudėti kas metrą 50 beveik, kas metrą 20. Tai sudėsiu kas 75.
apie stogo neligumus, tai iš viso nekomentuosiu. Pasižiūrėkit, kaip stogas išlygits, tai reiškia neišlygits. Yra tiek čia pridaryta, kad oi. Tai va, mūsų darbs toks. Nuims lieto sistemą, kuri buvo sulindus į šiferį. Tada pasikelt šiferį atsisukom. Po 4 varžtus pasikėlėm į viršų. Tada reik lentelės nupjauti, nes va čia tai vienintelė vieta, kur nereik beveik. Ir tai va matom. Visur kitur yra plevelė, va taip stovi. Ir viskas bėgi medinį pakalimą. Tai va, lentelės reik pripjauti, uždažyti jas. Pasižiūrėkit, koks toks kryvumą. Sudėtos naujos gegnės ir nieks nelygia to gegnės sudėtos, tai nežinau, palieka čia. Tai va, dabar išsitampiau šniūrus, dedu iš naujo kabliukus. Čia, kaip sakiau, visur viskas apdažyta. Sudėsiu lieto sistemą, tada sudėsim, turim pasigaminę laštakius. Nes čia nebuvo iš vis laštakių. Priekinė kakta čia neskardinta, bet čia ir paliksim medį. Ir sudėsim sniego užtvaras. Tai va, pabandysiu kažką pafilmuoti. Šiaip dar kartą kartuoju, kas norit matyti viską, ką darau kiekvieną dieną. Žilvinas Mazaliauskas, Facebookas arba Instagramas. Per dieną 20-30 storiukų keliu su visą informaciją. Pasiekit mane Facebook'e ir Instagram'e. Žilvinas Mazaliauskas arba Žilvinas Tagai, matysit viską, ką darau. Nes YouTube'e, sakau, mažai turiu laiko, bet pasistengsim kelti ir YouTube'e, bet storiukai yra storiukai. Storiuką, žinot, lengviau yra kelti.